Taip, labai labai rimtą interviu su Žmonės prieš 30 metų nejuokavo. Gediminas Mačiulskis, su kuriuo kiekvieną kartą, kai pabendraujam, pakalbam, nu, man tiesiog nesinori rimtai kalbėti, bet turbūt vien dėl to, kad jisai muša būgnus, groja įvairiausiose renginiuose, dideliuose, mažesniuose, privačiuose įmonių renginiuose, moko žmonės asmeniškai groti būgnus ir pats tiesiog būgina. Ir šiandien tema mūsų bus apie tai, kaip vis dėlto nuspręsti eiti savo gyvenimo keliu, eiti savo mylimos veiklos keliu ir kaip tapti geidžiamu savo srityje, tapti profesionalu, tapti tuo, nes žinai, už tavo darbą, už tavo būgnimą, tavo žmonės moka pinigus. Taip pat gerai, kad šiandien mes vienai arba vienam iš jūsų padovanosim net tris pamokas, kurias būgnų pamokas su Gediminu, su jo komanda. Jūs tiesiog, jeigu gyvenime nesat matę to, nesat lietę būgno, jūs pajusite tai ir jau kažką išmoksite. Nu ką, ryšį turim tokį, kokį turim, aš esu saloj, jis irgi yra savo saloj, savo namuose. Taip. Tai labas, Gediminai. Sveikas, Sauliau, aš iš karto pakoreguosiu, pataisysiu, žinai, aš toks, kadangi visus taisu. Ne mušu būgno, bet groju su būgnu, žinai, mušti galima, jo, jeigu muši, žinai, paskui sėdėsi jau laiką, jau nemušti. Tai papasako, kaip atsitiko, kad tu paimi tą būgną, pradėjai groti juo ir nedirbi, pavadinkim, normalaus darbo, nesi ofise dirbantis, nesi koks verslininkas, nu, aišku, amatininkas dabar, nu, savotiškai verslas, ane, nu, bet, nu, daryk kažką, bet nesi tas kostiumuotas žmogus. Išsilavinimo per daug nereikia dabar, jau magistrai čia negroja ir daktarai, ne? Kaip tik atsitiko, kad čia papuolė? Žodžiu, aš buvau kostiumuotas, aš 13 metų buvau su kostiumu, žinok, jeigu ką. Ir lakierkos buvo lakierkos ir kostiumas buvo, bet aš taip nejaukis to kostiumo jausdavus pastovys, gal nežinau, ar dėl to, kad jis juodas, žinai, ir primena kažkokį, kaip sakė vienas afrikietis, last house, žinai, ar dar dėl kažko, bet, žodžiu, man nepatiko kostiumas ir marškiniai, aš iki šiol negaliu... Na, tai, bet 13 metų marškinių. 13 metų tai darai. Jo, 13 metų buvau su kostiumu, kiekvieną penktadienį, kartais šeštadienį dar. Tai va, tai aš dirbau simfoniniam orkestrui. Dirbau net ne vienam, dviejose dirbau. Operos ir baleto teatre, parhauze dirbau ir dar kongresų rūmuose. Tai va, tai žodžiu, dirbau, muzika, bet... Muzika vis tiek. Muzika buvo nuo to laiko, kai mama paėmė už rankos, mane ir brolį, žinai, dvi rankos, ir mums abudu paėmė, vedė į muzikos mokyklą. Ir aš kada pradėjau groti su pianinu, o broliai siūlėsi gitarą, bet jam, žodžiu, nelabai gitarą prilipo. Tai buvo jo pianinas, bet po 3 metų kažkaip supratau, kad nelabai aš noriu su to pianinu groti, nes kažkas neužkabino, matyt, žinai. Per daug reikia pastangų dėti, nes ten daug lavišų yra, žinai, pianino. Ir sakau, po 3 metų ateinu rugsėti. O bum, bum, ir muš ir viskas. Jo, čia nereikia talentų, čia, ta prasme, visi net negabus, net kitų Saulių, galbūt galėtum groti ir būti geresnis. Malonu, net aš, taip. Ir, žinai, jau atklausimas, ar buvo, nes, nu, savotiškai, jeigu taip klausant tavęs, tai, nu, lyg tai pasiekmė žvaigždė gimęs, jis laiko nuo pat mažens eini į... muzika, moko tave groti, siūlo kažkokie instrumentai ir toliau. Ir per daug nepasikeitė, tik tai, kad tu tapai tuo žmogum, kuris pakeitė instrumentą. Teisingai. Jo, aš pakeičiu instrumentą, dabar manęs nesimato turbūt. Aš tai atsijunkite, taip, gerai. Tai papasakok tiesiog, žinai, kokie sunkumai buvo tau einant savo keliu? Palauk, čia bandau jungti kamerą dabar, nes man skambino dėl renginio, žinai, ir pagalvau, kas svarbiau, renginys ar pokalbis su tavim, tai aišku, tu man esi svarbesnis. Malono, tai jūs paspauskite savo. Taip. Gerai, va. Tai apie sunkumus dabar, jo, reikia šnekėti. Kokie sunkumai buvo? Jo, nes, nu, pasirinkimas, žinai, tas kelias iki būgno, kiek, nes reikia ir mesti ir tą... pianiną ir gitarą. Gerai, tai žodžiu, aš gal viską mes reikia
Tai va, tai aš pratesiu nuo to pianino, žinome, ten užstrigom. Žodžiu, pianinas atsibodo, norėjau groti su saksofonu. Tu žinai, kaip atrodo saksofonas? Taip, labai gražus. Instrumentas. Ir visi, kas groja su saksofonais, visi tada patinka merginams, dažniausiai. Taip. Tai va, bet žinai, man pasiūlė kažkaip į būgnus nueiti ir aš, nu gerai, okei, okay, galvoju, žinai, kaip vaikui, koks skirtumas, ar tu patiksi su būgnais grodamas, ar su saksofonu. Ir tada kažkaip užkabino tie būgnai ir pradėjau groti, bet aš mokiausi, matai, klasikinę muziką, čia yra skirtumas. Yra, pavyzdžiui, džiazo muzika, yra klasikinė muzika. Tai klasikinė muzika visada groja iš natų, žinai, yra natos padėtos ir tu viską, va, skaitai iš lapo, va, kaip žinias kokias prie televizorių, žinai, skaitai iš lapo. O džiazo muzika yra tokia improvizacinė, kada tu labiau kūryba tavo iš vidaus. Tai va, ir aš gan ilgai mokiaus, nežinau, dabar neskaičiuosiu, bet kai atvažiavau Vilnių, nes aš ne iš Vilnius esu, draugai pasiūlė, tada buvo toks Hokšyla, gal tu atsimeni, neatsimeni tokio. No, paskui. Hokšyla buvo, jisai buvo pirmas, kuris regį pradėjo dainuoti. Mm-hmm. Lietuva, jisai buvo toks iš Utenos, dabar jisai Havajose gyvena jau 8 metus gal. Mm-hmm. Nežinau, net 10 metų gal. Tai va, žodžiu, ir buvo Hebrytė, tokia, žinai, buvo kompanija, kur grodavo su afrikietiška muzika, su džembėm, žinai, grodavo ir sako, gal tu nori atvaryti čia į studiją pas mus, žinai. Pabūsim, pasėdėsim, pagrosim. Nu gerai, galvoju, reikia ateiti, žinai, tai va. Ir aš paskui dar galvoju, kas užkabino, ar užkabino tą muziką, ar užkabino dar pats... Pats vaibas, nežinai, studijai būdavo su regė, kada gruoja, nu, žinai, jamaikui neatėjamas yra dalykas, yra didelis toks kasekas, va tokio ilgio, žinai. Tai va, tai ir mes taip gruodom, žinai, ten penktadienį ateini ir va pirmadienį rytą atsidarai duris ir išėjini grinas oras, žinai, wow, pagruojam, tipo. Ir vieną dieną atvažiavo mano draugas iš Londono, lietuvis irgi, jis lietuvis, ir jisai labai įdomu mokės rūbų dizainą. Su dabartiniais dizaineriais, kurie, žinai, populiarus ir žymus ir Lietuvoje. Ir jisai taip norėjo groti su džembe, kad jisai dizainą paliko šone, kaip ir aš pianiną. Ir tada išvažiavo į Olandiją, paskui į Londoną išvarė, žodžiu, ieškojo mokytis, ko mokytis ir Londone dabar gyveno 16 metų. Tai va, ir jis atvažiuoja vieną dieną, žinai. Ir tvarė pas mūsų studiją ir jis irgi paėmė džembę ir taip, žinai, slepo ir toną tokius du sugruoja, wow, aš taip klausiu, galvoju, va čia tai garsas, žinai, baltas žmogus, afrikietis. Ir paskui dar mes su juo pagruojam ir aš klausau frazavimą, žinai, ir galvoju, blemba, kas čia dabar yra, sakau, aš liktis turiu diplomą, liktis aš mokau, žinai, žodžiu, išsilavinimo muzikinio turiu jau tokį, o jis nieko neturi, bet jo mąstymas, žinai, labai panašus į tą, kurio mokino, nu, aukštoj mokykloj. Ir galvoju, kaip čia taip yra. Ir tada aš supratau, kad reikia, žinai, visgi gal irgi yra afrikietiškos muzikos mokytis. Tai va. Kad vis dėl to reikia, ne? Vėl man skambina. Jūs, žodžiu, jūs paspausite tokią funkciją, yra nuskrolinat ir plytelė. Ir tada jums nebeskambins. Taip. Nu va, matai, aš kadangi naudojęs senom technologijom, būgnai yra senos technologijos, jūs naudojatės naujom, tai tiek daug nemoku. Tai žodžiu. Ir pradėjai mokytis, ne? Jo, aš išėjau iš tos studijos, žinai, iš tų dūmų visų, išėjau ten po kelių metų. Ir tada pradėjau ieškoti, kur čia nuvažiuoti. Tai va, tai kur aš nuvažiavau, į pirmas workshopas buvo Olandijai irgi. Tada susiradau mokytojus, žinai, kokie yra afrikiečiai mokytojai, nuo ko pradėti. Kažkaip tai... Ir suradau vieną mokytoją, toks Mamadi Keita, jisai labai žinomas yra dabar, jam apie 75 metus gal, jis vis dar gyvas yra. Ir įsikūrė labai daug mokyklų, žinai, visam pasaulyje išpopuliarino džembę.
Ir mes nuvarėm, nu, suradom vieną workshopą Olandijai. Džembe, tai būgnas afrikietiškas, taip? Jo, jo, mat, po šito tada tu paklausi, kas yra džembe, gerai, tai aš šito pabaigsiu. Mm-hmm. Gurkšnok, mėgaukis, aš tau užduosiu klausimus ir pat tavo atsakysiu. Gerai, gerai. Tai va, žodžiu, susiradau dar kitą workshopą, žinai, nes taupimo sumetimas, kad nebūtų kelionė, kaip jis tokia vienam užsiemimui. Ir dar radau kitą mokytoją, Babara Bangura, toks kitas mokytojas. Ir užsikabinau tada tikrai ir, žinai, nuvažiavau workshopą ir atsimenu, ten buvo toks, nu, advanced level, biški, sudėtingesnis. Ir ten, žinai, Olandijoje groja žmonės, nebūtina groti visiems, žinai, mokytis ir siekti muzikinių aukštumų. Ta prasme, čia yra kaip hobis. Tu turi hobį, vat, Saulikų? Turiu, va dabar. Va dabar hobis. Hobis šuniukas jo žalia? Ne, hobis va dabar yra, kalbėti su tavim. Ai, supratu. Nu va, tai tavo hobis. Ir žinai, ir tie visokie gaisrininkai, namų šeimininkės, ten ofiso darbuotojai, jie turi hobį, pavyzdžiui, groti su būgnais. Ir jie ateina kartai savaitę užsiemimus ir groja su būgnais. Ir žinai, mes mokinomės ir aš galvoju, kažkaip vėl įtarimas kyla, žinai, aš turiu likti tą diplomą kažkokį išsilavinimą, bet mano atmintis, tai žinai, tos frazės negali išmokti ir aš galvoju, kas čia, žinai, netaip yra. Tai va, tai. Bet aišku, sakyk. Kas, kokie suvokimai atėjo tada, kad, nu, atrodo, tiek mokys, tiek ir nu, žinai, nu, kad sakai, va, tas gaisrininkas pardavėja, iš ofiso žmogus atėjęs geriau groja už tave, žinai. Ką suvokia? Jo, nu, jis daugiau atsimena, žinai, tai, ne, nu, tai suvokimas yra pagrindinis, va, kad skirtumas yra klasikinės muzikos, kad tu, žinai, iš natų visą gyvenimą groja ir tu... Pagal instrukciją. Jo, pagal instrukciją, žinai, ir atsimeno... Iki šiol nuėtumėm į operhausą, žinai, atsistotumėm ir žmonės, kurie dirba ten ilgą laiką, vis tiek jie pagal instrukciją, žinai, ir jeigu galvą nusuki, kur nors pažiūrėjai, ne ten viskas, tu jau pro šalį, pro instrukciją ir tada, žinai, gauni iš karto. Tai. Tai va, tai, tai skirtumas yra, žinai, kad Afrikoje, šiaip Afrikoje, žinai, nėra to išsilavinimo tiek galimybės tiek daug mokytis ir viską tenka mokytis atmintinai. Tai. Žinai, ne tik muzikos, aišku, ir kitų dalykų, viską tiesiog mintinai, nes mes tai turim, žinai, daug galimybių, va, ten turim mobilų telefoną, čia šalia planšetę guli kambarį, ten kompas, žinai, guli, ant sienos telikas, žinai, iš visų pusių technologijom, ten, žinai, gali sėdėti, kur tu čia sėdi, ten daugiau šio. Terasai. Kažkokia mašinų aikštelė, čia matau, pastarai už šitą. Taip. Tai va, tai tu, žinai, gali ten turėti apsą kažkokį siurblį jungt namie, žinai, čia technologijos, jos palengvina gyvenimo, o Afrikoje, kadangi tų technologijų mažiau, aišku, dabar yra irgi jų, bet buvo mažiau, tai tenka viską mokytis mintinai ir muzika visa perdodama būgnu arba dainavimas iš kartos į kartą iš klausos, žinai, tu klausai. Nors, aišku, lietuvių sutartinės irgi, žinai, va, jas perdodamos. Dabar gali užrašyti, jeigu tu žinai muzikinį raštą, gali užrašyti, žinai, tada jau kažkokis Man važinimo, išsaugoti tą paveldą. Kyla vat, klausimas, o kokia nauda yra groti? Nu, pavyzdžiui, vat, ir dabar dovanoju netgi tris pamokas, kas pasidalins šito video, parašys, kad norite pamokos, norite išmokti, pabandyti per tos tris pamokas iščiupinėti, gal paskui įsigysite būgną, aš čia mačiau, vat, Tenerife'e, šis pigite būgną kinoja, bet nežinau, jie tokie patys geri, tos žembės, nu, jie tokie. Keliolika. Jo, jo, jo. Nu, jeigu nori, žinai, aš tau perleisiu tą pigesnę rinką, aš paimsiu rinką, bet... ne tai, kad brangesnė, bet, žinai, jo, aš žinau apie, nu, gerai, mes apie būgnus irgi dabar. Jo, tai va, klausim, kokia nauda duoda? Ką, nauda, jo, jo, kokia nauda. Ką, tai, pavyzdžiui, aš ateikiu va, dabar, va, ne, aš užsiemu, aš renginius vedu, ne, aš tūkstančių istorijų turiu va hobį, aš mylimą veiklą.lt užsiemu, mokymus vedu, daug darbo, intelektinio to darbo, ne, galvojimo kažkokio ir taip toliau. Tai kuo tai vat, man tokiam žmogui vat, gali būti naudinga, ką aš galiu gauti? Kas vyksta apskritai, žinai, su žmonėm, kurie pas tave asmeniškai gal mokosi grupės, ateina ir taip toliau? Vyksta skirtingi procesai ir ką tu pasakyti, aš girdžiu, kad tau reikia, tu sakai, tu turi daug intelektinio darbo, tai, va, tai tau reikėtų, žinai, iš to intelektinio, čia galvoju, ar intelektinis, ar intelektualus darbas. Čia, va, toks... Nežinau, galvojimas.
Tai va, tai tau reikia išgalvojimų išėjti, žinai, kad tu negalvotum, nes tu galvoji, paskui, žinai, gali užsigalvoti, kada bus galva kaip Siemens arena, tokia, žinai, didžio ir vis dar galvosi ir bandysi suvaldyti procesus, žinai. Tai va, tokiem žmonėm, kurie, žinai, daug galvoja, tikrai ateina iš ofisų, žinai, kuriems reikia tiesiog kažkaip atsipalaiduoti, reikia, žinai, kažkaip pakeisti. Ne visi eina į jogą ir medituoti ir kvepuoti, nu ne visi, žinai, gal. Tai. Ne visi apie čakras tai kalba. Jo, tai vat su būgnais, žinai, visų pirma, aišku, tu... Klausyk, tu girdi mane? Taip, aš girdžiu tave. Dėl klientai skambina, įsijunk video. Juos, palauk, bet tai ką dabar daryti, nes aš atsiliepti turėsiu, ne? Man atsiliepti. Ne, išmest. Ta išmest? Klientą. Numesti nuo klientą, taip. Tai va, ir man kas labai domina iš tiesų. Gerai, matos tai va, tai jo, tai va, sakau, tai nauda, žinai, žmonės ateina vieni, dažniausiai ateina, aišku, visi išsikrauti. Ateina išsikrauti ir... Nes tu gali realiai daužyti, galėjo. Jo, daužyti, kol sutrauks tavo visą pečių liniją, žinai, ir tu būsi išsikrovęs, bet yra toks mokslas refleksologija. Mhm. Ir vat rankose, ten delnuose yra daug visokių taškų, ten, žodžiu, yra visi taškai, kurie yra ant kūno, jie visi yra, rankose yra visi taškai, žinai, ir gruodamas tu, tos visus taškus judindamas, tu gali, nu, tą stresą savo iš... O tai užtektų va taip, anjudinam ranką? Ne, čia ne taip, tai reikia jau dinai išdaužyti, ne? Jo, tai va, ten daug taškų yra, žinai, ir ten visi organai, žodžiu, viskas... Masažuojasi, girdėjau. Tai. Mhm. Jo, ir gruodamas, tu žinai, viską tik gerini visą savo sistemą. Tai, aišku, pirmas dalykas, sakau, išmušiai šitą įtampą. Išleidai, žinai, ir čia, ir mokyklose aš darau užsiemimus su vaikais, ir vaikai irgi, žinai, pirmas dalykas, ką jie nori, tai jie nori, žinai, ko garsiau, ir paskui jau... Kada jie atsipalaiduoja, tada, wow, iškėtų oro, žinai, sako, žiūri rankas, wow, čia tai gerai pavarė, žinai. Mm-hmm. Tai čia būna pirma, ar galėtum tai... dabar va porą kokių nors bam, kad atpalaiduoti mūsų vat įsitempusius. Ai, porą gerai, šiandien nedarbo diena, ko šiandien įsitempi, Sauliu, žengi laisvą dieną, ko 11, tu kad ja, drąsėti Tenerifėje, tu vis tiek įsitempėsi, nu ja, gerai, okei, okay, aš gi jau kavau. Ai, teisingai, čia pamiršau, kad čia nerimtas pokalbis. Tai gerai, tai ką, porą garsų, tu čia turi stalą prieš save? Turiu. Stiklinis. Nu, galiems. Stiklinis. Gerai, tai galim ore padaryti. Žiūrėk, tu pasisėsk ant kėdės tiesiai, jo. Ir va taip, pajudink rankas, biškiai, žinai, ir intensyviai, va taip. Jo, kokią minutę, taip, žinai, pajudink. Mėjai, jeigu nevairuojate automobilio, pajudinkit ir jūs. Arba, žinai, namie ant kėdės gali ant sofos, žinai, kur nors ten užsiimti. Tiesiog, va, gal jauti, žinai, kad fiziškai dirba. Atsipalaiduoja labai krūtinė, toks jausmas, labai faina. Lyg, žinai, tas noras iškvėpti. Gerai, žinai. Aš labai susiejau fizinį judesį su emocijoms, su atsipalaidavimu, ten, tai wow. Tai man tas dalykas taip gerai, iš kas smegenys atsipalaiduoja, toks jausmas, čia, žinai, dabar. Mhm. Aš kiek čia dar valandą? Jo, nu kažkur tai apie valandą, žinai, ir paskui per trukėlę 5 minutės ir vėl valandėlę, tai padirbėk. Gerai, aš dirbu. Jo, gerai, šunuolė, žinai, aš kitą sugalvojau, vat, kai paskui įsitems po valandas, nes jau paskui įsitems pusė, kitą vietą, žinai, yra vat toks, žiūrėk, atsistok biškai. Nebeatsistoja jau. Labai geras, žinai, nuo grojimo man irgi ten traukė visą... Nu, kairę pusę pradėjo traukti, žinai, ir aš sugalvojau paprastą pratimą, kada judinė pečius, va taip, žinai, pajudink pečius. Ne taip. Tiesiog, nu, taip, va šitaip, kaip čia tau pasakyti, padrebink jūs, padrebink va šitaip. Va. Jeigu būčiau moteris, būtų gerai, tiesiog, ar ne? Tai, žinok, šitas pratimas yra superinis, žinok, porą minučių. Bet aš įsivaizduoju, kad čia ir tiesiog... Raumenis šitos atpalaiduoja, wow, žinok, aš čia išbandė, žinai, nuo grojimo man. Būtų sveika apskritai darbuose tą padaryti, ne? Ja. Taip. Tai va, tai su įmonėm, kada dirbam, žinai, su žmonėm biški, nu, būna būgno ratas, pavyzdžiui,
užsiemimas. Tai tas dalykas, žinai, atrodo jokingas, bet jis labai... Ir jeigu tu nors minutę per dieną padarytum, žinok, čia iš karto nu, atsipalaiduoja visi vačia šoniniai, tie, neatsimenu, tų raumenų pavadinimus, bet tikrai padeda. Nu, va, galima įsinešti, gal kažkas turit savo kolegų daug, tai sakykit, nu, padarom bairį iš ryto, padarom bairį per pietas ir prieš darbą irgi, žinai, ir dar va, pagruojam orę, nes iš tiesų, va, tas pastebėjau fizinis kontaktas, va, toksai, nu, arba tas kažkoks judesys, jisai labai atlaiduoja smegenis. Atrodo, gali jausis neįsitempęs, bet, žinai, va, aš, pavyzdžiui, dabar pajaučiu, žinai, va, pat elementariai, kad kažkas dar labiau atsipalaidavo, toks kaifas visiškai. Tai būgnai yra tai, kas atplaiduoja, tai, kas, sakai, savotiškai netgi gydo, nes yragi ten, tas sako, ten spaudinėjai taškus įvairiausių savo pirštų ir taip toliau. Jo, ir nuo galvos ten, žinai, va, dar yra ten... kitas, va, supranti, būna pažybalius ir pabalius, sako, skauda galvą, ne? Mhm. Tai ką reikia daryti, kad neskaudėtų galvos, yra va, čia pirštų galiukose taškai, reikia gruoti su būgnais. Antrą baliaus dieną reikia gruoti daug su būgnais, kad nebeskaudėtų galvos. Va, čia yra labai svarbus momentas. Ir tada tikrai... Tai va, tai čia pirmas atsipalaiduoti, antras yra koordinacija, žinai, labai lavina grojimas. Koordinacija, kas yra koordinacija? Balansas yra. Mhm. Balansas, žinai, kairė, dešinė ranka. Nes, žinai, būna netgi, aš esu mačiau vaikų, kuriems, žinai, 7 metai, ten aš suprantu, suaugę, žinai, ten būna stresiniai darbai, kur tau kabo, žinai, ten 15 milijonų ir tu turėjai būti atsakingas, kad, žinai, nesudeginti, uždirbti 30. Taip, aš suprantu ten. Bet, žinai, būna 7 metų vaikai, kur, vat, žinai, ten pajudinti kairę dešinę ir ten kairę dešinę koją ir jiem jau būna, nu, jau jie nepagauna. Jo, tai žinai, aš tikrai buvau labai nustebęs, kad jau tokiam amžiui, žinai, būna. Tai va, tai kaip mes kalbėsim, žinai, apie kažkokį ten balansą gyvenime, arba ten, nežinau, jeigu nėra balanso, žinai, tarp skirtingų galūnių, tai čia labai svarbus momentas. Mhm. Tai va, tai... Jis balansuoja, ne? Koordinacija, jo, čia yra koordinacija, kada, žinai, gruojam, pavyzdžiui, yra toks būgnas, palauk, aš tau parodysiu. Gediminas sakė, jis apsikrovęs yra visus namus būgnais. Ir kai jis atvažiuoja į balius įvairiausių šventės, nesvarbu, kas ten būtų vestuvės, jubiliejus, dar ten kažkas. Va, aš urodau iš karto. Visi namai prikrauti yra vien būgnai, jo, tai daugiau nieko nėra, atsivežiu, aš net... labai gera. Kiek daugiausia atsivežiu būgnų tu? Į šventę. 100 galiu. Va, 100, bet jeigu krizė, mes galime atsivežti 150. Visiškai krizinė situacija ir žmonės įsitempia, tai be problemų. tai va, žiūrėk, aš parodysiu vieną būgną. Būna, žinai, būgnų, kur gruoja su lasdom, būna, kur su rankom gruoja. Mm-hmm. Tai yra Afrikų irgi tokie būgnai su lasdom, kur gruoja, o vienas paprastas būgnas. Sambanas vadinasi. Ir čia yra toks belas. Vienas garsas, o kitas gruoja per būgno šoną. Čia turbūt gyviausias mano 1000 istorijų pokalbis, kokie esu. Jo, super. Tai va, žiūrėk. Puitiškiausias. Koordinacija, žinai, tu gruoji va per belą vieną ritmuką. Žiūrėk, dabar mes darom online kartu su tavim. Pakelk savo kairę ranką. A kairę? Kairę ranką, va, matai, Sauliu? Va, matai, va, kuo tau trūksta, tu nepažįsti, kur tavo kairė ir dešinė. Gerai, gruojam su kairė kartu. Gali, jo, super. Ir dabar pakelk dešinę, su kairė nesustok su kairė. Ir su dešinė prijungsim kartu, žiūrėk, bus vieną kartą. Aš suskaičiuosiu iki 3 ir ant 4 kartu. 1, 2, 3 ir kartu. 2, 3, 4. Ok, liuks, super, mes biškį pajūdinam tavo koordinaciją, dabar darom atvirkštinį variantą su dešinė gro ir su kairė perjungsim vieną kartą, gerai? 3, 4 bus. 3, 4. Ta vieta biškį užlagina. Nieko, čia bliutufas viskas savoja, bet aš matau, kokias tu turi problemas, aš tavį išgydysiu. Ateisiu pas tavį į pamoką, nu ką, bet kas belieka, kad įvinai. Va, tai žinai, va, čia yra koordinacija, kuri, žinai, tikrai padeda ir jinai paskui,
pasitikiuoti. Dažnai, bet kas atsitiko labai įdomaus, tai dabar ne tik atsipalaidavimas, bet ir dar šypsnė atsirado didelė tokia vidui, nes kai pamatau, kad toje vietoje, kai reikia bumtilti, toks, čia va šitas biški toks, nu, užstrigimas įvyksta, toks mini lagas, žinai, tai, tai pasirodo ir tai dar daro būtent. Jo, ir dar žinai, kai jau išmoksi su dviem rankom, tik tai tada galim bus koja prijungti, žinai, vieną koją, paskui kitą koją. Nu va, tai tu žinai, su keturiom galūnėm. Čia toks nuotykis, savęs pažinimo, žinai, dar vienas, ne tik pažinti savo baimės ir šitos tai jeigu dar, dabar, kitus jausmus, bet ir jeigu savo dabar fizinį kūną. Pavyzdžiui, norėtų vat, su tavi mokytis, ne, norėtų į tave kreiptis. Tai, aišku, yra čia uždėta Gediminas Mačiulskis, tiesiog jam galite asmeniškai rašyti. Kur dar ieškoti? Kur dar ieškoti būtent tavęs? Kur dar ieškoti? Yra kažkoks Facebookas? Ar tiesiog... Jo, Afrikos būgnai Facebook'e. Tiesiog. Ar Instagram'e Afrikos būgnai, taip. Super. Tai kas norės asmeniškai kreipti į Gediminą, jisai su savo komanda tiesiog tikrai padės ar pats asmeniškai pamokyti jūs. Faktas, kad ta paslauga kažkiek kainuos, nežinau, kiek nieko, bet čia ne, dabar ne tai esmė, jeigu bus noras, aš gal dabar ore kaip pagrojat, jau jaučiu tą kaifą. Ir kas norite, aš esu... Ore kainuoja pigiau negu su būgnais, nes nereikia būgno. Taip. O čia, kas tūkstančio istorijų būtent dalinasi iš to video, tai tiesiog turite galimybę, jeigu norite, aš tiesiog noriu, net trys pamokos dovanų. Aš asmeniškai, jeigu nepasidalinsiu, tai nu, tada aš jas pasimsiu, laimėsiu, vienas pasidalinsiu ir va taip ir bus. Tai labai labai faino, labai nestabu. Pasakyk, papasok įdomiausia arba keišiausia arba labiausiai kažkokį crazy dalyką, kuris įvyko tau, grojant būgnais. Nes arba ar tai buvo įmonės renginys, ar tai buvo asmeninė šventė, gal Afrikoje kažkas ten vyko, gal kažkas nu tokio, kokia atsimeni, juokinga, gal kurioziška situacija. Aš esu kaip renginių vedėjas dalyvavęs tavo ne vienam renginiui, buvo labai stiprų, labai faina, bet man tai ten buvo tik kurioziška, kad aš po tavo būgno aš atsimenu iššoku į baseiną su visais drabužiais. A, jo, buvo. Čia mano buvo kurioziška, atsisveikinau baigęs vakarą, o kas tau buvo? Nu dabar galvoju, kas čia toks krizi buvo. Aš kaip negaliu atsiminti, aš gal atsimenu du pačius jau tokius. Papasakai. Ne, būgnas nebuvo per konca plyšęs. Čia kaip plyšta būgnas toks nekreizė, čia toks liudesys iš pradžių būna, žinai, nes... Gaila. Aš atsimenu, šiaip man tokie du labiausiai, bet čia ne iš būgno istorijos, čia iš orkestro laikų dar, žinai, tai violončelistas nukrito nuo scenos. Oi. Arba... Oi. jo, va čia tai buvo kreizė, žinai. Per konca, ant sceną, žinai, su violončelė, taip atgal. Gintaras rašo, noriu, Gintaras rašo, jo. O, gerai, Gintaras noriu, super. Tai va, ir kitas buvo dar, nu, žodžiu, bet čia tokie, matai, jie nesusiję su sveika gyvensena, tai nelabai gal į temą. Ne, mes ne, tūkstas nori propaguoja sveiką mytybą, geriau veganišką, iš vis maitinimasi oro ir, nu, tai, manau, yra geriausia ir pigiausia šiais laikais susisukti, tai ir apskritai, vien pozityvus mąstymas. Gerai, kadangi istorijos, kaip suprantu, neradau, tai aš, žinai, dar galvoju tokia nedidelė edukacija, kadangi aš čia toks esu. Aš parodysiu dabar, čia bus labai gera proga žmonėm suprasti, nes, žinai, kai skambina, sako, gal jūs grojat, aš ten noriu groti su bongai, su kongai, su tamtamu, su gongo, ar ten, kaip ten vadinasi, tie būgnai, tai aš galvoju, žinai, reikia paaiškinti galų gale, visą Lietuvai kom skiriasi kongai, bongai, gongas, džembe ir visa kita, gerai? Taip. Jeigu mes dar turim laiko? Turim, prašom. Turim labai gerai. Super, žiūrėk, tai rodau dabar. Va čia yra bongai. Bongai, tokie mažiukai. Tu aš palauk, pagrosiu su jais po truputį. Kad... Mėlėjai, koncertas jums. Su bongais groja kubai dažniausiai, jie tokie mažiukai. Ir...
Ar lieka, bangai. Ar lieka tuo metu, kai groji minčių tau? Nu, aišku, kartais būna mintis, žinai, tai ašgi žmogus irgi, tai kaip sustabdyti, kad visas mintis, žinai, būna įvairių akimirkų, momentų. Mhm. Būna, kai mintis sustoja, būna, aišku, kada jos ateina į galvą, arba jeigu groji, žinai, su grupė, tai tu klausai muzikos, čia, žinai, dar vienas prie tos naudos, dėl ko naudinga groti, kai tu, žinai, klausai muzikos, tu analizuoji tada visą, kas vyksta. Gyvenime? Nes, nu, tu ne vienas groji. Aha. Ai, apskritai. Kas vyksta, aišku, gyvenime. Jo, ne, nu, grupė, ta prasme, kai groja, žinai, jeigu groja 5 žmonės, sakykime, ne, tai tu turi klausyti ne tik savęs. Tai va čia prie naudos, žinai, kad tu ne tik savęs turi klausyti, kaip tu groji, bet, žinai, ir aplinkos, kai groja kiti 4 žmonės, ir, nes jūs esat 5, pažiūrėjant, ant scenos. Tai va, tai tu klausai visumos ir tada analizuoji, žinai, analitinis protas, tai veikia ten, ar tu tyliau, ar ten garsiau kažkaip reikia, ar ten kažkokia, ir paskui kažkokia atsiranda jausmas kažkoks, žinai, ten užpilį, kažkokia frazė siūro dar kažką, tai aišku, mintis būna, nu, taip pat visai nebūtų minčių, būna ir tokio akimirkų, bet, nu, kad taip transe. Visai, žinai, va tik padėjai gruoti ir iš karto esi transe, jeigu tu turi kitus nuvesti iki transo, žinai, irgi kartais reikia stebėti, kaip žmonės jaučiasi, žinai, ir tada žiūrėti, ko jam reikia dar. Tai va, tai čia buvo bongai, dabar rodysiu kongus. Kongus? Kongai yra, kongai, jo. Kongai yra tokie dideli instrumentai, nežinau, gal čia matosi. Puikiai matosi. Jo, jie kur kas didesni yra, nu, tokie, žinai, pusė už bongus. Jo, čia buvo bongai tokie mažiukai. Ir su bongais, ir su kongais groja Pietų Amerikoje, čia ne Afrikai groja, tai kongai. Vyksta masažas. Tokia technika. Ir parodysiu, aišku, tą džembę dabar. Džembė, tai būtent Afrikos yra jau būgnas. Jo. Dažniausiai atkeliauja Gediminas į koncertus, kiek aš mačiau. Taip, va, džembė. Vienas iš, papuoštas, gražus. Iš toliau gal pastatysiu, nes, man atrodo, reikėtų. Viskas puikiai matosi. Va, super. Nu va, ir džembe, jinai jau skiriasi jos. Aukštis ir dydis skiriasi, tai džembe. Čia gaunasi, jeigu netyčia nusipirksite tokį būgną ir nebegrosite dėl kažko, tai bent jau bus graži interjero detalė. Tikrai, jas gatuodo labai gražiai. Jo, yra tikrai, kurie nupirko ir geriausia pirkti yra brangesnė džembė, nes jinai solidžiau atrodys. Tai. Šiaip turiu ir pigesnę, bet dabar nerodys. Žinai, gali ir plastikinę nupirkti, tipo kaip marmoras, žinai, bet šiaip plasmasė bus. Tai žinai, nu kas, ar papuoš interjerą plasmasės gabalį? Žinai ką, man labai įdomi yra vieta, iš tiesų, vieną mes jau pakalbėjom apie būgnus, jie groja, matom, žmonės gali išmokti grot,
tai nėra pats sudėtingiausias dalykas, kaip sakėjai, tam aukštojo nereikia baigti, tiesiog reikia mokytis, tiesiog reikia su to būti, su instrumentu susigyventi. Ateiti pas mane reikia. Yra. Jo, ateiti pas tave, pasimokyti, jeigu kažkas nori. Ir kitas dalykas yra, man labai įdomu tavo, kaip kelias į tai, kad nu, žinai, tą profesionalumą, į tą mylimą veiklą, metant savo klasikinės muzikos, tą grojimą, visus savo prieš tai mokytusius dalykus. Su kokie iššūkiai buvo tau realiai, einant į savo mylimos veiklos? Nes tai tikrai tikiu, kad nebuvo viena, vien tik tai viskas pozityvas, vien tik viskas gražu, žinai. Gal buvo nu, kažkokių reikalų, kur, žinai, einu, noriu save, einu link savo realizacijos, bet vat einu pas astrologą ten gal, žinai, iš rankos, kad praburtų, žinai, ką toliau daryti, už ką valgyti ir taip toliau, žinai. Ar tiesiog visa tai buvo visiškas, nu, sėkmė, atrodo, lydi tave ir viskas okei. Okay. Nu, aš kada ėjau į tą mylimą veiklą, dar tai dar nebuvo, žinai. Astrologija tokia žinau, kažką reikia daryti, nes čia man reikia... Viskas gerai, kalbėkite toliau. Tai žodžiu, kokie iššūkiai buvo? Aš paraleliškai, matai, užsiminėjau, dirbau ir orkestre. Ir tada dar ir jau su džembe grodavau, tai, žinai, ten šį rytą parepetuoja orkestrė bendra repeticija, paskui po pietų turi laisvą laiką, tai ir užsiemi tom, kas tau patinka. Tai, bet kažkaip paskui pradėjau nebesukaupti dėmesio, žinai, darbe. Ir žodžiu, ir aš supratau, kad reikia kažką daryti, žinai, nes man tas orkestras kažkaip labai nebeimponuoja, taip nebetraukia, nebe taip įdomu, žinai. Ir aš ten kažkaip nesusikupiu dirbdamas, žinai, ir vis pauzės šaudau. Ir kažkaip galvoja, reikėtų su džembe vat, toliau ir tas pamokas daryti ir renginius kažkaip populiarinti, tai kas patinka. Nu, aš porą metų turbūt svarščiau, žinai, svarstymai buvo, nes, aišku, didžiausia baimė tai turbūt buvo finansai. Mhm. Čia daug kam nežinai, bando. Jo, bet, žinai, ta baimė su finansais ar buvo, ar tada, ar dabar ateina ir išeina. Tas baimė, žinai, pasirodo, aš galvau, kad, žinai, jinai visą laiką yra ir jinai, ką, jinai ir bus. Tai kaip tai dabar aš va, nebijau, nes su tavim šneku, žinai. Taip. O prabūsiu, baigsim šnekėti ir, žinai, pakrapštysiu galvą ir vėl galvosiu, bet nu, tos baimės, žinai, jos kažkaip nepasikyti, ar jos tik ateina ir išeina. Tai va, tai Jeva, mano draugė, dar pastumė, kaip čia, nežinau, sakė, viskas bus okei, tipo, žinai, nu tai daryk, kažkaip daryk, po vasaros atsimenu. Jo, ir kažkaip po vasaros parašiau pareiškimą ir viskas, ir taip po truputį. Ir tada, žinai, kada tu pradedi daryti savo veiklą ir šoki, ar nerysta čia galvą, ar kaip ten reikėtų pasakyti. Ir tada kažkaip ir tų darbų atsiranda, žinai. Ir, kai nori, darbų ir gauni. Ne? Jo, ir paskui, žinai, aš buvau ir pas astrologą nuėjęs, ir pas astrologą. Ir, ką pasakė? Žodžiu, nes pasakė, kad sėkmės žvaigždė yra, viskas tvarkoja. Bet aš turėjau, žinai, fizinės problemas. Žodžiu, grojau ir vieną dieną nutirpo man vienas pirštas, paskui dar du pirštai nutirpo. Ir taip, žinai, galvoju, kažkas negerai čia. Ir, nu, ta prasme, tu pradedi grojoti, žinai, po minutę nepraeina ir baltas pirštas visai. Tai toks... Išsprendėte problemą? Jo, tai aš, žinai, poliau ir tradicinę mediciną, ir netradicinę, žodžiu, ten viską aiškinus, ir nemažai finansų reikėjo išleisti ir ten, žinai, bet, aišku, galų. Jo, dėl tų trijų pirštų, žinai, ir tas trečias pirštas, kas įdomiausia buvo, žinai, labai keistas momentas, bet, žodžiu, supratau, kad reikia galų gale, žinai, supratau, kad reikia mankštintis. Kadangi toks vis tiek, kai gruoja, žinai, daugiau, nu, dirba čia viskas. Reikia ir kitom vietom duoti skirdėmėse. Tai va, tai dabar darau mankštą kiekvieną dieną iš pat ryto. Nu va, mėly. Dabar jau 9 minutės buvo 5, dabar 9 minutės. Nu va, paprasčiausias dalykas. Ir nebetirpsta.
Jo, dabar jau tikrai sumažėjo. Tam, kad suvokti, kad reikia daryti mankštą, reikia sumokėti begalės pinigų, sugaišti begalę laiko, sukišti daug pinigų. Aš išduosiu paslapį, paskutinė sesija kainavo 500 eurų už 1,5 valandos. Įsivaizduoja, kad pamaigė, aišku, ten fasijų masažas, ten, žinai, ten išmaigė, aš išėjau ir tada galvoju, nu gedai, tai ką, dabar mankštinsės ar dar eisi sumokėti, žinai. Tai sakau, kad tai paprastas dalykas, tai daryti tą mankštą tiesiog 5 minučių. Wow. Jo, bet ten geras masažas buvo. Fasijų toks, žinai, giluminis ten žiūri geras. Už 500 eurų jaučiu, kad būtų geras. Taip. Jeigu turi kontaktą. Geras išėdum. Jeigu turi kontaktą, atsiųs po to, čia pasižiūrinti. Tai aišku, atsiųs. Gal dar kažkas buvo? Kažkokie dalykai. Taip, panašu klausimą. Jo, kokie iššūkiai buvo? Jo, va tas, visi tai iššūkiai su savim, žinai, su savim iššūkiai, dažniausiai iššūkiai su savim, tai va, kad sakau, tas finansai kažkokie, tai, nu, dirbė ir dirbė, žinai, aš kažkaip, toks darbas, žinai, aš groju beveik visur, kur reikia, kur nereikia, kur pakvečia, taip. Ne, kur, žinai, nu, siūlo, bet ne dėl to, kad, žinai, man ten reikėtų pinigų, bet, žinai, ten buvo toks ant bangos mano misija, pašaukimas ten, tai jo, aš buvau, sakau, nuėjęs pas astrologą, išsiaiškinu ir pasižiūrėjau ir, nu jo, ta muzika, grojimas, žinai, yra mano dalykas, tai aš supratau, kad, žinai, ir šiaip aš grodau ne dėl to, kad, žinai, ten uždirbti tos pinigus, bet, nu, jeigu žmonėm reikia, žinai, ir jie, vat, klausia, ar jūs galite, tai aš aišku galiu, kaip aš galiu negalėti, žinai, tai. Jeigu aš sakysiu, aš negaliu ir ten eisiu daryti kažką kitą, žinai, tai aš pradėsiu tada turbūt negerai jaustis. Ir tada, žinai, jau vėl bus naujos problemos. Tai, va, tai kai tu darai tai, kas tau patinka, tada tu gerai jauties, tu realizuoji savo duotybės kažkokias. Ir tada kažkaip natūraliai padedi ir kitiems žmonėms, nes tu dalinies. Tai kokius didžiausius džiaugsmus patyrei, priėmė šitą sprendimą? Mesti tą darbą, tą, kuris jau teikia, kad jau pauzės darosi, jau nebemalonu kažkas. Nu, tiesiog, šiaip aš manau, kad tai yra virsmas, natūralu. Mes nebesam tie, kurie visą laiką kažkaip pačiai vietoj būna, net ir jeigu darytą mylimą veiklą, galų galiai keičiasi formos jos dažniausiai. Tai yra normalu, tai yra augimas. Bet kokius didžiausius, vat, matai, privalumus, gal ir dabar yra žiūrovų, žiūrinčių ir galvojančių, turinčių hobių, žinai, norinčių iš to gyventi, oriai pragyventi, daryti tai, ką myli. Ir va tau, gal tai įkvėps, nežinau, kažką drąsos gauti. Kokia nauda didžiausia tavo buvo? Tai nauda, kad tu darai tai, ką tu mėgsti daryti. Ir tu jauties gera savijauta viduj, žinai. Tu jauties visi laimingas tada, tu, žinai. Nes tu darai tai, ką tu nori daryti. Tu nori daryti. Ir tu ir darai, bet žinai, jeigu tu turi... Netgi laisvą dieną tu vis tiek gali darai tai, ką tu nori daryti, nes tu, nu, nėra tos, žinai, kažkokios kančios ten eiti darbo ir, žinai, dažniausiai darbas yra, nu, per šventės, nu, nėra, žinai, darbo dienom, nu, čia tokia specifika yra, tai... Kada visi ilsisi, tu dirbi šventi. Jo, tai vat, tai didžiausia, sakau, tas yra, kad tu... Jauties laimingas visada. Nes tu darai tai, ką tu mėgsi daryti ir viskas. Tu sėdi savo vietoje. Gera, aš labai linkiu visiems atrasti su tą mylimą veiklą. Jo, aš turbūt norėčiau prisidėti prie tavo palinkėjimo, nes, žinai, iš tikrųjų jo yra žmonių, žinai, kurie ieško, kurie ne visada randa, žinai, ir tai aš gal palinkėčiau nesustoti ieškoti ir tikėti, kad suras, žinai, tai, kas jiems patinka ir, nu, nusiramint, žinai, jeigu tu nerandi iš karto, tai neužsisuk, žinai, kad kur tas darbas, žinai, ieškoti kiekvieną akimirką. Kartais gal, žinai, reikia nusiraminti tiesiog ir mes paskui, žinai, galime įsisukti. Va, taip. Vienas iš. Aš tai savo, kaip, man, žinai, va tokia mintis gimė, žinai, man kažkada vienas pasakė žmogus, sako, va, 1000 istorijų projektas, sako, gal net neš, sako, tą milijoną čia, žinai.
Bet sako, 1000 patirčių, tai tikrai. Tas tai buvo labai įdomus dalykas. Tai aš savo tokį duodu pažadą, kad išbandysiu pas tikrai pamoką. Padaužysim tą džembę, galėsim kokią tą tiesioginę transliaciją padaryti. Ir norisi, va, žinai, patirti. Ir šiesu, aš vieną ką suvokiu, va, klausydamas ir tavęs dabar, kad kuo daugiau mes išbandysim įvairiausių dalykų ieškodami savęs, kad ir būgnų padaužysime, gal dūdelę papūsime, ar ten eisim, pabėgiosim, pasimalkšinsim, bet ką, mes kažkas įvyko smegenyse ir tada gali būti, kad vieną dieną tai bus, valio, žinai, aš jau suprantu, ko aš noriu, ko aš nenoriu, žinai, va, ten, sako, vyksta kažkokie įdomus susijungimai smegenyse, kai mes kuo daugiau įdomiausių patirčių turime, išbandome įvairiausių ten tų pamokų, pamokėlių ir taip toliau. Tai išbandysiu. 1000 istorijų, 1000 patirčių. Tebūnė ir 1000. Gerai, tvarko. Čia bus, aš tikiuosi, kad nebus 999 patirtis, bet koks skirtumas, kurį bus. Ne, čia daug greičiau atkeliausiu. Gerai. Dabar dar turiu klausimą, žinai, aš vieną ką supratau, kad iš esmės visi žmonės yra tuo pačiu, žinai, sakome, kiekvienas unikalus, mūsų kiekvienas čia, vat, pirštas unikalus ir taip toliau, žinai, akis ten rainelė, ten skirtingos ir visa kita. Bet kažko mes esam panašus. Mes visi keliam tą klausimą, laimės klausimą, gyvenimo prasmės klausimą, daugiau ir mažiau. Tai kokia vat, tavo vat, susidėliojus, dabar jau esi vat, kiek ten 20 metų maždaug jau, tai kokia gyvenimo prasmė vat, tavo? Kokia tavo gyvenimo prasmė? Nesusidėliojau, Sauliau, aš nesusidėliojau. Neturi to atsakymą? Kokia gyvenimo prasmė? Ne, turbūt, kad... Turbūt neturiu. Gerai. O dėl to skauda ar ne, kad neturi to atsakymą? Ar ramu? Nu ne, dabar tai aš ką, ne, dabar neskauda. Gerai, nu tai va, ramu. Tai va, čia irgi labai įdomus dalykas, kad, pavyzdžiui, man skaudėjo, nežinant prasmės, vat nežinant savo veiklos, nežinant, ką nori veikti ir ką daryti. Gali būti, kad ta prasmės klausimą atsveria tiesiog, kad turėjimas minimas veiklos ir nebekyla tos skaudulio, žinai. Ką aš turiu daryti, kodėl aš čia turiu veikti, kodėl aš turiu kelti, tai tada. Tai gera. Jo, kodėl... Čia, žinai, gal ne tiek... Jo, nu čia kartais, kai įsisuka, žinai, smegeninė, ir tada tu... Jo, galvoja, kam tu čia šitą darai, tai tada tiesiog prisimeni tos... Vėl grįžtų tada prie tų savo nuostatų, ar kaip čia, kur... Vertybių. Kad jo, tai vertybės, biškai, man atrodo, paskui jau eina po šitą, bet kad realizuoti savo dotybės tam, kad, žinai, nes jeigu tu darysi ne tai, kad tu, kam tu sutvertas esi ir kam tu atėjęs į šitą pasaulį, žinai, tai tu nu, tada pats save priversi kentėti, tai, žinai, nu, man nepatinka, pavyzdžiui, ten statyti namą, nu, nepatinka, dėl to, žinai, mes ir neieškom namo, kuris pasistatys žemės klipą, nes aš nestatysiu to namo, žinai, geriau išėsiu pagruot, bet ir bus žmonės, kuriems patinka statyti, žinai, matuot tos centimetrus ten viską, tai vat jie darys savo, tai aš nesu tas žmogus, žinai, kuris, tai va, tai geriau daryti tai, ką tu mėgsti daryti ir kitiem duoti daryti tai, ką jie mėgsti daryti ir tada bus laimingas ir aš būsiu ir tas kitas žmogus ir viskas. Ir susėsim kartu ir pašnekėsim apie laimę. tai ką palinkėtum visiems žiūrovom, kurie dabar žiūrėjo šitą mūsų 1000 istorijų gyvą pokalbį, ką palinkėtum? Na, žinau, kad tu palinkėsi ateik pas savį pamoką, tai ateikit, kreipkite drąsiai. Na, čia gal čia bus pardavimas turbūt, čia tada, žinai. yeah. Tai ką aš palinkėsiu? Palinkėsiu būti laimingai, žinai, nu, nebūtinai ateiti pas mane į pamokas ir šitą, ir... išsikrauti ir, žinai, pažinti save, tai gal jie kitus hobis turi, tai aišku, tai ieškoti, neprarasti tikėjimo, neprarasti vilties ir mylėti gyvenimą, žodžiu, koks jis yra, su visais pliusais ir minusais, žinai, ir nes gyvenimas, nu, yra spalvotas, jis negali būti, jis gali, gal, aš nežinau, bet jis būna skirtingas, tai priimti visokiai, žinai, skirtingai. Nu, aš jį dėkuoju. Čia aš savo palinkėčiau ir kitiems. Nuoširdžiai dėkuoju tau, kad žiūrėjai šitą istoriją visą valandą. Nuoširdžiai dėkuoju, kad daliniesi. Spauskim rankas vienas vieną. Ja. Ir tikrai nuoširdžiai dėkuoju, kad žiūrite, keliauju iš to keliu toliau ir leidžiu patirti tą gyvenimą, patirti kartu.
nori šitos pamokos, jau keli žmonės, mačiau, pasidalino, pasidalinkite, tikrai turėsite nuostabią galimybę, na, nešioju 1000 istorijų logotipą, nežinau, ar gerai matosi, bet... Wow, super. Tai, ir aš tai duosiu Afrikos būgnų logotipą. Gerai, malonu. Ant kitos pusės užkiriuosiu nuo ekrano. Tiesiog dalinkite. Ant ekrano. Dalinkite, smėliai. Būsim labai, labai dėkingi. Ačiū tau, Sauliau, kad pakvietei. Jo, ačiū jums visiems, kad ir esate. Ir šią nepriklausomą ir laisvą kovo 11 dieną aš tau linkiu būti nepriklausomam, laisvam, bet kuriam pasaulio kampelį. Ne tik Lietuvoje, ačiū. Ne tik Tenerife, bet ir menų. Ką jums beliks padaryti, Gediminai? Apsikabinkim, ant galo, apsikabinkim. Jo, paspausti end meeting. Ačiū visiems. Okay.